Sveiki. Šioje pamokoje mokysimės ieškoti skaičiaus, kai žinoma jo dalis. Pavyzdžiui, turime skritulį, dalis jo reiškia 8, mokysimės surasti, ką reikštų visas skritulys. Iš esmės, tokiai užduočiai atlikti galime pasitelkti du būdus, apie kuriuos papasakosiu. Pirmasis būdas bus toksai, kuriame reikės truputį pamastyti logiškai. Jis gal bus šiek tiek ilgesnis, bet kartą jį supratus, su šiais uždaviniais problemų kilti neturėtų. Antrasis būdas yra truputį paprastesnis ir greitesnis, bet jis labiau tinka tiem, kas matematiką mokosi uždavinių sprendimus išmokdami atmintinai, ko aš nerekomenduoju. Aš rekomenduočiau šį būdą, bet šis būdas taip pat puikus. Taigi, pirmoji pamokos dalis. Kaip matote, čia yra pizza, labai skaniai, su sūriu, daržovėmis ir, tarkim, kokiais nors pipirais. Ir aš suvalgiau 20% pizzos, už kurią sumokėjau 3 litus. Ar ne? Dabar klausimas, tai kaip surasti, kiek kainavo visa pizza? Ir gudru būtų mąstyti apie procentus. Jeigu ši čia yra 20%, kiek visa pica sudarys procentų? Ir žinoma, nuo 5 klasės atsimenam, kad iš viso visas dalykas visada turi 100%, ar ne? Tai bus svarbu. Visa pica sudaro 100%. Kaip mums susigaudyti? Kaip iš 20% pereiti prie 100%? Būdas, kuris visada pagelbės, yra sužinoti visų pirma, kiek kainuotų 1% picos. Kodėl tas svarbu? Žinodami 1%, galėsime jį padauginti iš 100 ir taip sužinosime, kiek kainuoja 100% picos. Ko iš esmės mūsų ir klausia uždavinys, kiek kainuoja visa pica. Pradėkime. Turime 3 litus ir tai yra 20% picos. Kaip surasti 1%, jeigu 3 litai yra 20%, 1% bus 3 padalinta iš 20. Arba kitaip, tai bus 3 dvidešimtosios lito. Na, tiek kainuos 1% picos. Mums reikia surasti, kiek kainuos 100% picos. Kai, ką mes darome? Mes 3 dvidešimtasias dauginame iš 100. Žiūrime, ką gauname. Gauname 320. Po 0 nubraukime. 30 daliname iš 2. Ir gauname, kad pica kainuos 15 litų. Tai štai. 20% kainavo 3 litus. 100% kainuos 15 litų. Įsivaizduokime antrą pavyzdį. Tarkim, jūs turite telefono bateriją ir telefonas rašo, kad baterijoje liko tik 37% energijos. Taip pat rašo 49 minutes remaining, kas reiškia, kad tų 37% energijos užteks 49 minutėms išlaikyti telefoną jungtą. Klausimas, jeigu pakrautume telefoną iki 100%, kiek tuomet laikytų telefono baterija. Reiškia, vėl mūsų tikslas yra sužinoti, kiek bus 100%. Jeigu žinom šiuo metu 37%, mums reikia surasti 100%. Lygiai taip pat, kaip darėme praeitame uždavinyje, gudru iš pradžių susirasti, kiek minučių telefonas veiks su 1% baterijos. Kaip mes tą darom? Mes 49 daliname iš 37. Ar ne? Nes 49 minutės, tai yra 37%, tai 1% surasim 49 padalinę iš 37. Gauname 49/37 minutės, ar ne? Minutės.
Kaip dabar surasti, jeigu tai yra 1%, kaip surasti, kiek bus 100%? Labai paprasta. Vėlgi, kaip praeitame uždavinėje, mes 49,37 dauginame iš 100 ir gauname 4937. Jeigu šis skaičius nėra labai aiškus, paimkime ir padalinkime skaičiuokliu 4900 iš 37 ir gausime maždaug 132 ir apytiksliai 43 minutės. Čia net galim prašyti, kad gauname apytikslę reikšmę, ar ne? Minutės. Reiškia, kai telefone buvo 37% ir rašė telefonas, kad liko laiko dar 49 minutėms, tai kaip mes galėjom susigaudyti, kiek laiko liks, kaip telefonas bus pakrautas 100 minučių? Visų pirma, mes suradome, kiek laiko telefonas veiks su 1% baterijos. Radom, kad jis veiks 49,37 minutės. Jeigu 1% veikia tiek laiko, tai 100% veiks 100 kart daugiau. 49,37 dauginame iš 100, gavome tokią paprastą trupmeną, kadangi suvokti ją sunku. Mes paimam, padaliname 4900 skaičiuokliu iš 37 ir gavome maždaug 132 minutės ir 43 šimtasis, kas yra truputį daugiau negu 2 valandos. Trečioji pamokos dalis, kurioje aš aiškinsiu, kaip greičiau atlikti šios uždavinius. Jeigu turime 3 litus, kurie sudaro 20%, pirmą galime 20% pasiversti į paprastąją ar dešimtainę trupmeną. Šiuo atveju pasiversi, pavyzdžiui, paprastąją, tai bus 20/100. Ką tada galime daryti? Tiesiog 3 litus paimti ir padalinti iš tos trupmenos. Padalinti iš 20/100 ir gauname 3 kart dalybę verčiame į daugybą, atverčiame šią trupmeną, 120/100, gauname 320, o tai yra tas pats, 15 litų. Lygiai toks pats atsakymas, kaip gavome ir pirmojų būdų. Šis būdas yra šiek tiek greitesnis, galbūt kažkam pasirodys paprastesnis, bet jį tiesiog reikia įsiminti. Lygiai tą patį galima atlikti ir su baterija. Pradžiai procentus pasiverskime į trupmeną. Šiuo atveju pasiversiu į dešimtainę trupmeną, tai bus 0 sveikų ir 37 šimtosios. Ir dabar tiesiog 49 minutės padalinsiu iš 0 sveikų 37 šimtųjų. Tuoj patikrinsiu skaičiuokliuką, gaunu 49 dalinu iš 0 sveikų ir 37 ir gaunu vėlgi atsakymą tokį, kaip ir pirmo būdu sprendžiau, 132 kablelis 43 minutės. Vėlgi, atsakymas yra apytikslis. Taigi, kokiu būdu spręsite šios uždavinius, teks pasirinkti jums. Sėkmės!